Pirmiausia, norėčiau labai pagirti vyrus už tą darbą, kurį padarė. Tai super tikrai. Gynyboje buvo kažkokių klaidų, bet energija, intensyvumas per visas trejas rungtynės tai buvo tai, ko norėjom. Ir negalvokit, kad yra lengva taip gerai puolančią komandą sustabdyti vidutiniškai, berods 67 taškus mums vidutiniškai per trejas rungtynės įmetė. Tai tikrai reikalauja gero darbo daug ir tikrai, kad vyrai įsiklausė ir gerai atliko tą darbą. Ir turėjom pirmose rungtynėse problemų su juo kamuoliais puolime. Tos sekančiose dviejose rungtynėse tikrai galima sakyti baudos aikštelėje susitvarkėm viską. Taip, kad džiaugiamės, kad serija pavyko baigti greitai. Išnaudojom savo tuos pliusus, privalumus puolime. Tikrai gerai visose rungtynėse dalinomės kamuoliu labai. Taip, kad tiek. Po rungtynių tenoje kalbėjot, kad kažkiek nustebino tas Juventus komandos žaidimas, tie deriniai, kurie buvo siūlomi Juventus komandos, ar šiuose rungtynėse buvo kažkas stebinančio, ar panašu, kad gana taip užtikrinti susitvarkė? Matot, yra sudėtinga, kai tu turi vieną treniruotę kažką tai pakeisti radikaliai. Taip, niuansai kažkokie tai taip, kažkokie tai minimalios kažkokios korekcijos. Bet ne žaidimas, ką jie žaidė, yra jų žaidimas labai. Jų žaidimas reikalauja gynyboje labai didelės koncentracijos, kad tu turi gerai būti labai susikaupęs ir labai gerai kalbėti gynybą. Nes tos prie pasikeitimų vėl jie tikrai gerai tą išnaudoja, gerai susižaidusi komanda yra taip, kad matėt, trečiam ketvirtyje, kai mes tas 2-3 minutės praradę koncentraciją, iš karto 4 situacijas pralaimėjom individualias, ne komandinės gynybos, bet individualias ir automatiškai kiek problemų turėjom. Tik tai su tuo susitvarkėm ir vėl nebuvo jokių problemų. Treneris šioje serijoje sužaidėjo tiesiog Mindaugas Grigžiūnas, šiandien karjeros rungtynes netgi sužaidė. Kas lėmė tokį jo žaidimo renesansą ypatingai prieš Juventus? Kad sužaidėjo. Nežinau, diktuoja aišku jų gynybą, mūsų puolimą, mūsų pasiruošimą kaip ir aišku faktas, kad jisai pataikė gerai iš distancijos ir tiek tritaškius, tiek ir savo iš vidutinio tuos menus metimus po driblingo, taip kad, man aš džiaugiuosi dėl kiekvieno žaidėjo, ypač, jeigu rezultatyvumo ar karjeros rungtynės, tai super, tai patikėkit, ne vienas iš jų tiek nesidžiaugia, kiek aš, kai sužinau po rungtynių tą, nes man visada labai džiugu dėl žaidėjų, kai jiems sekasi, kai yra gerai, gera ta emocija, tai treneris tada laimingiausias turbūt buvo. Dabar daugiau negu savaitės pertrauką, ar jūs esat tos didesnės pertraukos šalininkas, ar visgi gali ir išmušti šviežių toks laikų skirtumas iki pusfinalio pirmų rungtynių? Ne, turėjom planą B, taip kad visiems sąlygos vienodos gali būti, taip. Mes pirmi, Žalgiris žaidžia namuose rytoj, taip kad sąlygos tos vienodos. Stengsimės jį išnaudot produktyviai, tokiam aktyviam polisui truputį, o po to pasiruošimui su sekančiu varžovu, kuris kaip spėjame, bus Žalgiris. Polisui dienų žaidėjai turės dabar gal? Turėjom susitarimą, dylą tokį, visi žinom, sekmadienis yra mamos diena, taip kad žaidėjai tikrai išreiškė labai didelį norą turėti ekstra truputį laisvos, kad galėtų nuvažiuoti pasveikinti savo mamas, taip kad, aš irgi džiaugiuosi, nes ir aš galėsiu nuvažiuoti tą padaryti. Taip, gavau ekstra. Laisvą dieną.